Sveiki, belikus vos savaitė iki prezidento rinkimų, arba perrinkimo, net nežinau, kaip čia geriau tiksliau pasakyti. Taip pat savaitė ir iki referendumo dėl to, kad įgyja kitos draugiškos Lietuvai valstybės pilietybę, Lietuvos piliečiai galėtų išsaugoti ir lietuvišką pasą. Bėda ta, kad apie tą referendumą politikai buvo šiek tiek primiršę ir pažadai mesti jam visas pajėgas, taip ir liko pažadais eilinį kartą. Dabar viskas jūsų rankose. Ir va, ką be to laidoje šiandien matysite. Viktorai, mes jau sakiau, jūsų, tai... Čia Toyota Cruiseris. Siunčiame Sauliaus Prūsaičio dainą, tau ne 39. Dabar atsirado viena vokiečių įmonė, jiem tiesami raudoni kilimai. Nu tai jeigu jau meluoja, tai reikia matyti pasisakyti. Jeigu galit prikelti tarybos narį, tikrai trukdu užduoti klausimą. Narkimas jau negalit. Rinkimų į prezidentų situaciją likus kelioms savaitėms iki tų rinkimų apibūdino kandidato Vėgėlės žmona. Ne, nežinau, tiesą pasakius, kodėl žmonėms taip mėgsta ligas viešinti. Būtų savo namuose su juom ir tiek, bet ne, reikia demonstruotis. Pareigas einantis prezidentas ir dar vieną kadenciją jas užimti norintis Nausėda sėkmingai derina tas pareigas su dalyvavimu pramoginėse laidose. Kaip prezidentas, žinoma, ne kandidatas. Tas plika akimi matosi. Užtenka pasižiūrėti. Truputį Alytaus merą Cesiulį panašus. Atsiprašau, manau, kad jisai jaunesnis. Bet aš pasiduodu tikrai. Aš vis dar netitraukiu akių, bet aš pasiduodu. Tai, žodžiu, vyrukas tai yra visuomenininkas, verslininkas, kovotojas. Jūs galite vyruką žiūrėti, aš nesuprantu. Ar man yra Austino prezidentas dabar? Nusikalbėjau šitą. Čia, žodžiu, yra Šanchajus. Kečiausias vyras, čia yra Laurynas vardu, o ten, kaip jis vadina, pagieža. Čia jo mergina Giedrė. Bet paplojam prezidentu, čia fantastika, ir mes dar turim vieną nuotrauką turbūt. Iš kur jūs randat tokius? Ta pati sakau. Nu, bet tai aš matau, kad žmogus žaidžia 3-3 krepšinį. Žiūrėkit, čia esmė yra jo pravardė. Jį vadina kaip vieną filmukų herojų. Aš jo pavardės negaliu pasakyti, bet aš galiu pasakyti jo pravardę. Ne, bet į ką jis panašus? Jis labai panašus į tą herojų. Į ką? Į Antaną? Kas yra Antanas? Kas? Tarzanas. Tarzanas. Ai, Tarzanas. Nu, vis dėlto. Taip, o tai kodėl jis ne medija? Laikinai nulipęs. Geras. Kad taip visose laidose prezidentas rastų laiko dalyvauti, kalba baltas mano pavydas. Bet yra ir šviesioji pusė. Tokiose pramoginėse laidose ne tik nereikia atsakinėti į nepatogius klausimus, bet ir auditorija jaučiasi tokia pat atsipalaidavusi ir linksma kaip ir dalyviai. Ne taip, kaip kalbant apie nuobodžius, bet reikalingus padaryti dalykus. Dėkuoju, tai mano klausimas būtų administracijos direktoriui, gerbiamas administracijos direktoriau. Kaip žinia, prieš keletą mėnesių jūs lankytis kontrolės komitete, na, kur turi, jeigu galit prikelti tarybos narį, tikrai trukdu užduoti klausimą. Narkimas jau negalit. Tai pabandysiu kalbėti garsiau, gerbiamas administracijos direktoriau. Kai negali ramiai pamiegoti, nėra ko ir į tuos posėdžius vaikščioti. Seimo valdyboje nutiko pasiūlymas kažkaip registruoti nevaikštančius, kad rinkėjai bent žinotų ar kažkaip. Bet didelio entuziazmo pasiūlymas nesulaukė. Ar pritartumėt, kad mes gautumėm ir bendrą informaciją, kaip atrodo ten bent pirmaujančių kabutėse praleidimai nuo kadencijos pradžios? Tikrai pot galvos nesu. Kokia prasmė tas informacijos? Na, vis dėlto, kai nėra šiuo metu jokių sankcijų už praleidimus, tai bent tokia būtų moralinė atsakomybė už didelį praleidimų skaičių. Tai kas pritartumėt, klausiu tada, kad būtų tokia informacija
per visą kadenciją. Nėra entuziastų pritartinčių, esmės nelabai matosi. Gerai, jeigu nėra entuziastų pritarti, tai aš aktyviai, taip sakant, savo nuomonės nepiršiu. Galbūt iki kito posėdžio pagalvosit, kadangi taip netikėtai gal užklupau su tuo pasiūlymu. Iš tiesų, netikėtas pasiūlymas ateiti į posėdžius, bent jau tiems Seimo nariams, kurie kartu nėra ir vyriausybės nariai, ir kitų darbų tuo tarpu, kol yra Seime, neturi. Tai yra, neturėtų turėti svarbesnių. Nepraleisti komiteto ir pakomitečių posėdžių yra lengviau, nes juose galima dalyvauti, kad ir iš degalinės arba džipo. Kaip čia patogiau būtų? Viešoji įstaiga Investuok Lietuvoje ir atlikusi Lietuvos ekonomikos raidos analizę. Na ir parengusi pasiūlymus, kiek žinau, ambicingus pasiūlymus, orientuotus tiek į ekonomikos transformacijos, pramonės politikos, regionų plėtros, žalumą ir kitus šalies vystymuisi svarbius klausimus. Tad prašom, tiek Tadai, tiek Mariau, eteris jūsų, tai prašom pristatyti. Gerai. Čia Toyota Cruiseris. Andriau, atsijunk truputį mikrofoną, labai girdim, kažkur kitur dalyvauji. Ačiū. Tai prašau, Tadai ar Mariau. O Seimo etikos komisija šią savaitę paskelbė, kad Valstybės saugumo departamento pranešėjo informaciją tyrusi laikinoji Seimo komisija, atlikdama tą parlamentinį tyrimą, pažeidė kelis įstatymus ir procedūras. Pavyzdžiui, atskleidė pranešėjų vadinamo buvusio saugumo darbuotojo tapatybę, kuri viešai buvo atskleista dar iki parlamentinio tyrimo pradžios. Teisingai, čia ta pati komisija, kuri paskelbė klausimų, kas paspaudė balsavimo mygtuką, gražulis ar ponas Dievas, kuris yra danguje, buvo įžeisti tikinčiųjų jausmai. Per tuos darbus praleidom vieną kitą šventę. Ar Eugenijus Gentvilas pageidavo nuo centrinio, prašau? Pageidauju nuo centrinio liberalų sąjūdžio frakcijos vardu sveikiname kultūros ministrą Simoną Kairį rytdien švesinti gimtadienį, o šiandien kol kas siunčiame Sauliaus Prūsaičio dainą Tau ne 39. Nes tik rytoj. Plojimai. Gyvenimas tampa tik geresnis po 39, galiu pasakyti. Vytautai, ar jūs ketinat? Ministrui ilgiausių metų rytoj gėduosime. Gruzijos žmonės šią savaitę toliau protestuoja dėl prorusiškos daugumos sprendimo nusikopijuoti Rusijoje galiojantį įstatymą dėl vadinamųjų užsienio agentų. Lietuvoje minint narystės Europos Sąjungoje 20-metį, geras pavyzdys, kiek nedaug truko, kad Gedimino prospekte dabar vyktų tai, kas vyksta Rustavelio prospekte Tbilisyje. Užsienio agentų įstatymas praktikoje reiškia uždaryti ir kitaip bausti valdžios kritikus, kaltinant, kad jie yra nupirkti užsienio valstybių. Ir tokią praktiką labai sėkmingai taiko Rusija, uždaranti į kalėjimus, nespėjusius pabėgti žurnalistus, rašytojus ir bet ką, kas kritikuoja valdžią. Lietuvoje turime Seimo narių, kurie kovoja ne už kalinamų Rusijoje žurnalistų teisės, bet už teisės juos kalinančių. Už teisę meluoti, prieš siūlymą riboti melo, pabrėžkim, ne faktų, bet melo srautus į Lietuvą per kremlinės televizijos stotis.
Gerbėmėjai, čia kvepia sovietmečių, kai klausėmės Amerikos balso ir kitų radijų ir trūkdžiai buvo ir cypė, ir kaukė, kad tik tai negalėtumėm girdėti. Dabar kalbate, kad visi, kad brandi visuomenė gali rinkimuose dalyvauti, atsakinga reiškia, tai turi žinoti visus pliusus, minusus, visų šalių, nežiūrint į ką ir jokių priešų neturėtų būti. Iš anksto nusistatymo, kad čia lietuvių tauta priešai piliečiai, kad kažko galima, kažką negalima, kad turi būti cenzūra. Kodėl? Nėra logiškų paaiškinimų, kodėl mes turim grįžti į sovietmetį. Prašau, replika. Replika gal prieš tai buvęs žmogus kalbėjo, tai tie, kas girdėjo, neklausykite tokių žmonių ir iš tikrųjų, na, šitas absurdas, kuris ką tik čia nuskambėjo, jis iš tikrųjų yra absoliučiai protų nesuvokiamas ir be jokios abejonės kenkia tiek mūsų valstybei, tiek ir mūsų nacionaliniam saugumui. Tai šiandien apskritai tokie komentarai yra nesuprantami, nesuvokiami. Tikrai taip. Čia Valkiūnas lygina Amerikos balso transliacijas į okupuotą Lietuvą su Putino, Lavrovo arba kitų Rusijos melagių transliacijomis. Tik tai galima ginčytis su ponu Juozapaičiu, ar tokie Valkiūno komentarai tikrai nesuvokiami. O gal žmogus tiesiog labai nori matyti savo televizorėje va tokių koncertų, kurie rodomi per rusiškus kanalus. Rusiškos televizijos dar ir va tokių dainų rodo apie nuostabius planus paviešpatauti su dėde Vova iki pat Baltijos krantų. Norisi, oi norisi, kad greičiau ateitų laikas, kai šitokių dainų gerbėjams ir kūrėjams nusišypsos daili ukrainietė su kai kuo ant peties. Vienam rusiškojo pasaulio nešėjų į Ukrainą jau nusišypsojo draugiška, tai yra rusiška ugnis. Odesoje pataikė į prorusiškojo Ukrainos buvusio prezidento Janukovičiaus bendrapartiečio Kivalovo pilaitę. Pataikė ir jį patį truputį, bet pilaitės tarsi iš filmo apie Harry Potterį gal net labiau gaila. Kadangi saugotis nuo rusų ugnies reikia nestebuklingos lazdelės mostais, bet savo pačių ginklais, Lietuvos Seimas palengvino sąlygas dideliems vietos bei vakarų gamintojams greičiau ir paprasčiau statyti gamyklas. Seime planas, kad Lietuvoje greitai atsiras vokiečių Rheinmetallio gamykla, patiko ne visiems ir prieš balsavo 3 Seimo nariai. Techniškai prieš buvo 4, bet vienas pasitaisė apsirikęs. Tai istorijai prieš liko 3. Puidokas, Gedvilas ir Ažolas. Tai yra ir gerai apmokamos darbo vietos, ir aukšta pridėtinė vertė, ir augantis Lietuvos eksportas bei ekonomika, ir tiesą sakant, kas yra labai labai svarbu, tai didesnis Lietuvos saugumas ir savarankiškumas. Dėkuoju taip pat. Aha, atsirado prieš norintis kalbėti Girmas Valius Ažolas, prašau. Į Akmenę norėjo ateiti airių įmonė, kuri norėjo investuoti 200 milijonų. Tai ministra tada buvo kaip vežlys. Paprašė jie 50 milijonų es lėšų. Nedavė, davė 25, sako, daugiau neduosiu. Tai realiai ministrė savo veiksmais išginė tą įmonę iš Akmenės. O dabar atsirado viena vokiečių įmonė, jiem tiesami raudoni kilimai, nieko nebereikia daryti, mokestinis rojus, visa kita. Tik man techninis klausimas, kaip jaustis Lietuvos įmonėm? Lietuvos įmonėm, kurie gali gaminti ginkluotę, visą kitą. Nu tai jeigu jau meluoja, tai reikia matyti pasisakyti.
šitas įstatymų paketas yra skirtas ne tik užsienio įmonėms, jis nediskriminuoja įmonių pagal kapitalo kilmę ir Lietuvos įmonės lygiai taip pat, jeigu turės projektus, jeigu jie bus pripažinti stambiais ir reikšmingais gynybos ir saugumo srityje valstybei, jie galės gauti šitą statusą. Dar daugiau, žaliojo koridoriaus statusas jau Lietuvoje veikia, tik tai kitose srityse. Jau yra statoma 14 gamyklų, tenai yra mokamas vidutiniškai 2400 eurų atlyginimas, yra kuriama 100 naujų darbo vietų. Dėl konkretaus projekto, apie kurį jūs kalbėjote Akmenėje, įmonė tiesiog priėmė kitus sprendimus dėl plėtros Europoje. Ir čia Lietuvos vyriausybės sprendimai neturėjo su to nieko bendro. Tai tiesiog, na, faktai turi būti pagarsinti taip pat ne tik šitą demagogiją, kurią girdėjome. O amunicijai iš vakarų pagaliau pradėjus važiuoti į Ukrainą, buvęs Lietuvos krašto apsaugos ir užsienio reikalų ministras, dabar ambasadorius Švedijoje Linas Linkevičius pajuokavo, kad kas dar neturi nuotraukos su Kerčės tiltu, taip iš tiesų vadinasi tiltas jungiantis Rusiją su okupuotu Krymu, pats laikas nusifotografuoti. Ir aišku, buvo užsipultas Kremliaus fanų. Gerai, kad Švedija jau NATO ir Lietuvos ambasadorius joje yra saugus. Į svečius šiandien atėjo Lukiškės, ne kalėjimas, aikštė. Nes teime periodiškai kyla reikalas pasikalbėti, kas turi spręsti ir kaip ji turi atrodyti ir ką joje veikti. Seimas ar miesto valdžia. Ir šį pavasarį nutiko bandymas depolitizuoti miesto aikštę ir nustoti tvarkyti jos gyvenimą Seimo priimamais įstatymais. Va taip, šitas nepavykęs bandymas atrodė. Aikštė yra pagrindinė reprezentacinė Lietuvos valstybės aikštė. Jeigu tas pasakyta įstatymu, ar aikštė tapo pagrindinė reprezentacinė Lietuvos valstybės aikštė, nu pasakykite, kuo jinai tapo pagrindinė valstybės aikštė. O kodėl ne Daukanto, ne katedros, ne Rotušės aikštė, kodėl ne laikinosios sostinės aikštės, turiuomenį Kauno sostinės, paima įstatymų leidėjai, pasako, tai yra pagrindinė reprezentacinė Lietuvos valstybės aikštė. Ir kas iš to? Lieka tuščia deklaracija. Gerbiamas charizmatiškasis, ne meninkė, ne architektė, ne istorikė, politikė iš Klaipėdos Eugenijų. Tikrai pačio labai yra įdomu klausytis. Visais įvairiais klausimais. Jūsų liberalizmo linija tikrai yra labai aiški. Bet man Lukiškio aikštė yra konstitucija. Galiu ją sulyginti su konstitucija. Sostinė yra mūsų visos Lietuvos sostinė. Viena pagrindinė, pamatinė vertybė, kaip aikštė, kuri patyrusi istoriją, sunkia, graudžia, krūvina istoriją. Na, vis dėlto, kai atsidūrė neseniai tas pležas ir panašiai, tai buvo nelengva vaikščioti tuo metu, aišku, jaunimas kitaip galvoja, bet mes turime perduoti iš kartos į kartą, kaip ir ta konstitucija, kuri yra kaip pamatinis pamatas. Jūsų požiūriu ateityje po 30 metų kažkas ateis čia prie tribūnos ir pasiūlys Antakalnio kapinėse kažką daryti. Taip gaunasi dabar, nes ta aikštė vis tiek turėjo istoriją, gan sunkia, krūvina. Vilnius istorinė Lietuvos sostinė. Ir nekvestionuojama, neabejotina. O Lukiškių aikštės bandymas reglamentuoti yra, mano manimu, įstatymų leidybos kvailystė. Laikas beveik išsako, tai paskutinysis klausė Audronius Ažubalis. O dabar tai paklausyti. Nieko, pažaius. Klausykite, Eugenijų gerbiamas. Na, žiūrėkit, niekas nevyksta Lietuvoje ir pasaulyje be politinės valios. Ir šiandieninė situacija Lukiškių aikštėje yra nulemta tos politinės valios. Jūs gal neatsimena, bet buvusi kultūros ministrė tokia buvo. Kai tik dėl jai vienai žinomų priežasčių, aš manau matyti, kad išvengtų tų pačių menininkų, jinai organizavo ne konkursą, jūs labai netiksliai kalbat, organizavo taip vadinamas kūrybinės dirbtuves. Ir tai leido nepakviesti nei architektų sąjungos, nei dailininkų sąjungos. Ir tada atsitiko tai, kas atsitiko. Ir turėjom tą tvartelį. Štai koks jums rezultatas. Ir tada, kad apsigint nuo panašių eksperimentų tos ponios, Seimas buvo priverstas priimti tokį įstatymą. Taip, kad kaltinkit politinę valią,
kuri buvo šiuo atveju pasireikšta labai iškriptai. Ačiū. Ta politinė valia 99-aisiais dar pademonstruota, dar Lianos Ruokytės kaip kultūros ministrės nebuvo pašvaistės. Bet man ta ministrė labai patiko, žinot, vienu požiūriu. 2017-aisiais jinai pasakė, iki šiol Lietuvos kultūra buvo greunama 27 metus. Tai tiesą sakant, mes ją išvijome faktiškai iš frakcijos posėdžio, nors patys buvom pakvietę. Aš ironizuoju, aišku, negalėjo patikti tai, bet atsakas, kurį jūs kaip politikai pabandėte duoti, yra beviltiškas. Šitas klausimas svarstomas yra fantastiškai įdomus, nes svarstant šitą klausimą susitinka dvi skirtingos Lietuvos visuomenės vizijos. Joms skirtingai atstovaujantis politikai nebando paneigti sakralaus Lukiškio aikštės statuso ir lietuvių tautos skausmo, kurį liudijo ir matė tą aikštę. Išsiskiria tik požiūris į tai, kaip mes istorinė atmintimi įprasminsime tą skausmą, kurį toje aikštėje patyrė mūsų tauta. Viena pusė sako, kad ten reikia padaryti tuščią, šaltą ir sakralę erdvę. Tos erdvės viduryje pastatyti didelį arklį ir tokiu būdu, einant pro šalį, verkti ir minėti lietuvių tautos skausmą. O kita pusė sako, kad geriausias atsakas tai, ką patyrė mūsų tauta okupantų rankomis, yra gražinti tą vietą Lietuvos žmonių džiaugsmui. Kad ten ateitų vaikai, kad ten bėgtų fontanas, kad ten 2 savaites per metus atsirastų pležas ir kad žmonės ten atėję švęstų laisvę. Tai aš kviečiu visus kolegas Seime švęsti laisvę, gražinti Lukiškių aikštę Lietuvos žmonėms, ir mažiau politikams nurodinėti, kaip mes visi turime gyventi ir kaip visi turime jaustis laimingi. Na, pirmiausiai, Tomui Vytautui Raskevičiui norėčiau pasakyti, kad nėra korektiška Vytį vadinti kažkokiu arkliu. Na, tikrai nei šis, nei tas ir šokas girdėti tokias paraleles. Na, gerbiamas Eugenijus šiandien taip pritvinkęs minčių ir idėjų ir matos, kad jam jau susikaupė senai, tos mintis buvo įsakyti, jis įsakė. Bet gerbiamas Eugenijau, aš dar kartą sakau, ne iš gero gyvenimo atsirado tas įstatymas. Aš irgi niekada nemėgstu, kai kuriami įstatymai vienam žmogui, vienai asmenybei ar vienai aikštei. Tai šitas įstatymas atsirado kaip tokia atsvara, kaip saugiklis, kai stabdys savotiškas, kai ten prasidėjo tie tokie neaiškus antivertybiniai procesai įvairiausiai. Aš labai apgailestauju, kad Lietuvos Respublikos Seime jos valstybiniai simboliai, konkrečiai vytis, mūsų valstybės herbas, daugybė šimtmečių puošęs ne tik Vilniaus, bet ir Krokuvos pastatų, sienas yra vadinamas tiesiog arkliu. Man būtų sunku įsivaizduoti lenkus, kurie kokiu nors būtiniu paukščiu pavadintų savo herbą. Todėl aš turiu siūlymą kolegai, kurio pavardės aš nenoriu minėti, įstoti į Šaulių sąjungą ir galbūt jūs ten būsite paauklėtas ir suprasite, kuo skiriasi valstybės simboliai nuo arklių. Man atrodo, kiekvienos valdžios didžiulis teigiamas dalykas yra mokėti save apriboti. Nelipti žmonėm ant galvų. Nenaudoti visos galios, kurią mes turime. Nepastatyti visų paminklų per vieną naktį. Palikti tai ateities kartoms. Suprasti, kad miesto erdvės yra demokratiškos, labai politiškos ir na, nereikia galvoti, kad vieną ar kitą dalyką padarę, užsikalę tenai koliuką, per amžius amžinuosius mes kažką tai paliudysim, palikim tai ateities kartoms spręsti. Būtent dėl to, man atrodo, kad miesto demokratinės erdvės turi būti miesto, labai yra liūdna, kad Seimas to nesupranta, kad nesupranta esminės miestų valdžios laisvės, kuri šiose žemėse jau yra kelis šimtus metų ir bando savo ego
pridengti savo ego trūkumus, turbūt pridengti šiais įstatymais. Ir nieko, atsiprašau, antivertybiško pleže nėra. Artėja vasara, Stasy, kviečiu apsilankyti pležuose, gal jūs nesat ten buvęs. Robertas Šarknickas. Mes pamatėm šioje kadencijoje, kaip yra darkoma lietuvių kalba, simboliai, vertybės, nepriklausomos valstybės signatarai, niekinami, žeminami. Dėl to pasirodo, kad aikštė yra kaip simbolis, kaip saugiklis, mes ją turime saugoti kaip kalbą ir panašiai. Paskutinis kalbėjo Seimo narys, kurio balkone Seimo viešbutyje Lietuvos valstybinė vėliava buvo pakabinta atvirkščiai. Akivaizdu, kad nuo tada noras ginti ir saugoti valstybės simbolius visapusiškai paumėjo. Šlovė tam norui. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Kitą savaitę taip pat atsakingai žiūrėkite, už ką balsuojate. Neįkyrus ir trumpas, bet esmingas politikos mokslų daktaro Mažvydo Jastramskio patarimas. Aš nežiūrėčiau visų pirma tos kandidatus, kurie neturi jokios politinės programos, bet reikia, kad viskas blogai.